Sveiki draugai, šimtą metų nebuvau žiūrėjęs į šitą geimą. Cattle and Crops ir versija 0.6.2.0 Early Access. Ok, pasižiūrėsim, ką gero. Atnaujino, ką pridėjo, ką, kaip čia viskas, kaip čia, ta prasme, vyksta. Anksčiau žiauriai būginosi šitas geimas, pažiūrėsim dabar, nu, nenustepčiau, kad ir dabar jisai būginsis, nes vis dėlto dar jis oficialiai neišėjęs, dar tik 0.6 versija. O žaidimui jau gal, jei neklystų, kokių porą metų. Tai va, pasiėmiau klasą Arena, 5.30. Ir gal dar sakau, reiktų prigriebti kažkokį padargą prie jo. Tai, pažiūrim. Su F1 atsidaro parduotuvę. Ir... Mum. Reiks, nu, tipo, davai pasiimam kultivatorių. Kiek čia sarklių reikalauja? 4,10 m, jeigu mes paimsim. 10 comų gylis. 3 m. Na, davai 4 paimam. Turėtų užtekt. Taip, kabinoje atsitraukia vaizdas, super. Užvedam. Taip pažiūrėti, ar čia jis įskleidžia bent jau. Ne, normaliai. Normaliai viskas, ok. Taip. Ir mum reikia lauką kažkokį nusipirkt. Taip, ferma čia. Būtų gerai kažkur. Kažkur prie pat. Čia visa statistika lauko. Žodžiu, čia daug visokių navarotų. Na va, prie fermas laukas. 86 gabaliukai. Perkam. Pala, stop. Ok. Ta pusė važiuoja.
čia cruise controls, ne? Kaip jį padidinti, pamažinti? Ai, su T raide žodžiu spaudai ir viskas ok. Visi bėgius tada aukštesnė, žemesnė. Įjungia. Berods aš turėjau kažkur čia į kairę pasukti. Ja, jau pralėkiau. Kaip žiauriai vieta. Taip, jeigu pradedi žaisti, duoti tau dabar iš karto lemą. Lemą pinigų. Tipo, ne po. Ne parodo, kurį. A, jo, rodo tavo lauką. Taip, ant tech demo mapas biškį kitoks. A čia toks. Taip, čia dar kažkur. Įdomu, ar yra. Nu, gerai, sakykime, kūras yra, ne? O kažkur turėtų būti sėklam užsipilti. Sėlkai. Taip, ne? O, durys automatiškai atsidaro, ok. Čia, kiek suprantu, yra sandėlis. Jo, duobė. Silosinė. Silosinės. Karvidė. Srutas. Kašarikas. Taip, ok, tai kur sėklas visas?
čia garažai. Tipo, čia dar ne. Ne, čia dar kol kas neveikia. Taip, po NVP. Ten rodo vanduo, technika. O ten kažkokie yra su grūdais. Va, čia rodo kažką. Ar čia pardavimo punktas? Žodžiu, taip. Mum reikia. Vėl į pardę. Taip, pirkt. Sekantį traktorių. Tai akcijonas. 9 km. Reikia pirkt. Hamerį. Ir šitą. Taip, svorį 2 tonų. Bandysim ten nuvažiuoti ir pasižiūrėti sėklų. Kaip buvo įjungęs mechaninę dėžę. Net pats nesupratau kaip.
Taip, mes randame spartį. Jų neblogas zombis. Aišku, kaimelio lagas. Aš nežinau, ar čia sėklų parduotuvė, bet aš taip spėjau. Arba pardavimo punktas. Netgi atskiras sėklas. Mines. Tai čia tipo. Nu okei, davai vyt. Nes čia netinka mainsui šitas. Netinka mainsui sielka. Sėsim kviečius. Okei. Reiškia tas su grūdų ir dantračio. Tokio va, su grūdais ir dantrašiu tokia ikona. Tai reiškia sėklos.
Mepą pažiūrėsim. Čia kiek šviesos durys. Super. Poxa. Gabaritai. A, jūs vilku šioks. Ai, po ratais. Va, pasideda po ratais stopai. Pizdės. Taip, mes jau toliu nenumėsim, nes sekantį video greičiausiai važiuosim visi. Taip, ok.
Padarysim screenshotą. Ir ką, visiems Hebra dėkui, kad žiūrėjot. Pirmas po ilgo laiko Catalan Crops video. Pažiūrėsim, padarysim keletą epizodų, kaip žaidimas veikia. Ir ką, tam kartui tiek, visiems dėkui, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspaust like, subscribe. Nepamirškit užėti į mano Twitch kanalą. Ir ką, visiems iki.